I think we got off to a pretty good start in the first half. The score didn't show that. I mean, we missed a lot of open shots, but I think we were really pleased with our defense. And you know, in the second half, we picked up our tempo a little bit, picked up our energy level, and shots started to fall. I mean, I don't think that's by coincidence with us. You know, when we're playing fast, when we're playing with energy and supporting each other, you know, things tend to go our way. You know, I think both teams did a good job, you know, of, you know, competing tonight, and we're just fortunate enough to come out with the win. You mentioned that you missed a lot of open shots. You think it was maybe because of the pressure, the teams were nervous at the beginning? I mean, it probably looked that way, you know, but I think, you know, I don't think anybody was really nervous from our side. Like, we knew our game plan. Coaches did a great job of preparing us this week. So we were, you know, really excited about it, you know, about playing, but I don't think it was the nerves. I think sometimes the game just goes that way, you know, when you just don't make shots, you know. And but I think we did a good job of not letting that affect our defense. You know, we still stayed in the game, you know, which was most important. What team do you expect to fight in the final? Oh, I'm sorry? What team do you expect to fight in the final? I don't know. It's two good teams playing. I mean, of course, you know, Zagros is playing at home, where it's really tough to beat them here. So it should be a good game, you know, competitive game, you know, and when the cup is on the line, you know, I mean, anything can happen. You never really know whose day it's going to be. So, I mean, I just look forward to seeing a good game. Norėčiau pasidžiaugti pergalę ir pasveikinti visą Lietkabelio organizaciją, kuri paskutiniu metu ėjo teisingu keliu, ir manau, kad mes nusipelnėm šitos pergalės, bent pagal pirmąjį sezono pusę, tai tikrai. Aišku, manau, kad abi komandos buvo vertos finalo. Ačiū Dievui, kad mes laimėjom. Utenos komanda taip pat padarė gerą darbą prieš tai rungtynėse, nugalėdama Lietuvos rytą, ir šiandien žaidė neblogai. Na, rungtynėse, kaip matėt, pirmoji rungtynių pusė, sakyčiau, kad geros gynybos dėka, ačiū Dievui, dar išsilaikėm rungtynėse. Įmetė kelis metimus nuo lentos, tai nebuvo problema. Mes iš gerų padėčių prametėm, sakyčiau, kad tai gal šiek tiek jaudulys, ir be abejo antroji pusė šiek tiek geriau prisitaikėm prie Juventus gynybos, ir buvom geresni polime, ir tai iš karto atrišo mums rankas polime ir padarė geresnį gynybą. Taip kad dar kartą džiaugiuosi už visus, ir laukiam finalo. Treneriai, pirmoji rungtynių pusėje aukštaugių rotaciją panaudojate, visus tris vidurio polėjus, pradėjo Galdikas, po to ilgai sėdėjo, žaidė Kšištofas, žaidė Dariušas. Čia Pukaičio problemą bandėt spręsti, ar kaip tokią rotaciją paaiškintumėt? Bandėm spręsti čia Pukaičio problemą. Lyg tai turėjau tokią nuojautą, kad geriausias varžovas čia Pukaičio yra neparankiausias Galdikas, bet buvo tokia situacija, kad nusprendžiau pirmoji rungtynių pusėje pabandyti visus aukštaugius. Antroji pusė, matėt, sumažinom rotaciją, galų galia dvi dienas rungtynės, galų galia brolis neblogai atrodė per treniruotės Dariušas, tai negalėjau jo, kaip sakant, užsodinti ant suoliuko. Ruošinti šitoms rungtynėms, žinant, kad vis tik jums lipdo tą favorito etiketę, neslėgė tai papildomai, matant ypatingai, kokios formos Juventusas atvyko į taurę? Mums labai gerai suveikė rungtynės su Prienais. Be abejo, ten žaidėm be Mindaugo Lukauskio, kuris, ačiū Dievui, doktorų ir savo valios pastangų pagalba, šiandien išbėgo ir žaidė, nesvarbu, kaip jis žaidė, bet jisai buvo labai reikalingas aikštelėje, tai vienas faktorius. Na, o be abejo, Utena, kaip jau minėjau prieš tai, turėjau gerą seriją, geras rungtynės prieš Lietuvos rytą, taip kad gal tai padėjo kaip tik labiau susikoncentruoti šitom rungtynėm, žinant, kaip stipriai varžovas gali žaisti. Vieną dovanėlę jau gavote iš Utenos, kalbant apie ketvirtfinalio rezultatą, ar tikitės panašios dovanėlės iš Virginijaus Šeškaus? Na, Prienai žaidžia gerai irgi paskutiniu metu, tą visi matom. Nežinau, kuris varžovas geresnis, prieš Žalgirį laimėjom paskutinės rungtynės, nuo Prienų pralaimėjom, taigi, bet be abejo, daugiau šansų turi laimėti Žalgiris ir manau, kad jie turi daugiau šansų būti finale, na, o mes iš savo pusės padarėm tokį darbą, nusipelnėm žaist finale ir rytoj bandysime įrodyti, kad nusipelnėm ne tik žaist finale.
Ar galima sakyti, kad Lietkabelis jau yra nugalėtojas ir finale bus lengviau žaisti pasiekus tą svarbų tikslą finalą? Na, manau, kad su kiekvienom rungtynėm ketvirtfinalis buvo labiausiai įtemptos rungtynės, šitos įtemptos, bet šiek tiek įtempa nueina nuo pečių ir manau, kad galbūt mes žaisim labiau atsipalaidavę, mūsų niekas neslegia. Pasiekimas kaip ir neblogas, bet, kaip žinot, pasiekus tiek, nesinori sustoti.